Gerbė Jėzui Kristui. Kaip Rūta sakė, aš esu iš Slovakijos, mano vardas Rastislavas, aš esu kunigas, redemptoristas, vienuolis, misionierius. Dabar gyvenu Kaune su mano broliu Petru, kai daugiau nei dvejus metus ir keturius mėnesius. Tai todėl dar man reikia popierius, kad aš noriu kalbėti arba dalintis, arba skelbti evangeliją. Šiomis dienomis viena mano draugė man sakė, man atrodo, kad šiomis dienomis per karantiną, kai daug žmonių pasaulyje negali dalyvauti asmeniškai mišiose, mums Dievo žodis dvigubai svarbus. Dvigubai. Brangus bičiuliai, šiandien mums krikščionims yra prisikėlimo diena. Kai kurie iš mūsų per mišias jau girdėjome Dievo žodį. Kai kurie iš mūsų tai šiandien vėliau išgirs. Šiandien viso pasaulio katalikai girdi tas pačias Biblijos dalis. Šiandien mes girdime apie Dievą, kuris nori kalbėti ir atsiskleisti Izraeliui prie Sinajaus kalno. Bet žmonės bijo ir jie sako Mozei, mes bijome Dievo galios. Tu kalbėsi su juo. Klausykis jo balso, o vėliau pasakysi mums, ką išgirdėjai. Kaip liūdna negirdėti labai asmeniško, intimaus ir mylinčio Dievo žodžio. Tikiu, kad mes visi trokštame priešingai. Mes norime pasakyti Viešpatie, kalbėk, noriu tave išgirsti asmeniškai. Ne tik iš kažkieno. Psalmėje ir Evangelijoje šiandien kalbama ir apie Dievą, kuris kalba galingai. Šiandien man labai palietė, kai mes turėjome šlovinimą ir giedojome tą giesmę, kai Dievas kalba, stebuklai vyksta. Kai Dievas kalba, stebuklai vyksta. Kaip tinka apmastyti Dievo žodį švento Juozapo metais. Biblijoje keturis kartus minima, kad Juozapas girdėjo Dievą ir visada tai darė tai, ką Dievas sakė. Vos prieš savaitę baigėme maldos savaitę už krikščionų vienybę. Mes žinome, kad vienas iš dalykų, siejančių mūsų protestantiškų tradicijų broliais ir seserimis, yra meilė ir atsidavimas Dievo žodžiui. Taip pat vos prieš savaitę šventėme Dievo žodžio sekmadienį, kaip Rūta pasakė mūsų susitikimo pradžioje. Popiežius Pranciškus labai trokšta ir svajoja, kad Dievo žodžio klausimasis, skaitimas, meditavimas ir dalijimasis juo būtų visus metus trunkantis įvykis, ne tik vieną dieną, vienus metus trunkantis įvykis. Taip pat norėčiau priminti mums visiems, kad bažnyčia paskutiniame Vatikano susirinkime daug mąstė apie Dievo žodį. Ir parengė nuostabų dokumentą pavadintą Dei Verbum, Dievo žodis. 2008 metais Romoje įvyko vyskupų sinodas apie Dievo žodį. Po 2 metų popiežius Benediktas apibendrino sinodo vaisius paraginimu Verbum Domini. Galbūt galvojate, kad noriu tik pacituoti tuos dokumentus. Tikrai ne. Tik norėjau pasakyti, kad šie nuostabūs ir galingi dokumentai yra ir lietuvių kalba ir labai norėčiau padrasinti jūs perskaityti juos šiais metais, kai mes apmastome šventąjį Juozapą, kuris buvo klausantis ir paklusnus žmogus. Tai ir šventosios šeimos metai, kurie prasidės kovo 19 dieną. Tai bus tinkamas laikas, kad galėtume apmastyti šeimą, kurioje gyveno įsikūnijęs Dievo žodis. Mūsų bažnyčia jau išgyveno daug krizių ir atsinaujinimo laiko tarpio įdomu pastebėti,
kad Dievas visada pažadina pranašus ir šventuosius, kurie visada grįžta prie Evangelijos esmės. Mūsų gyvenamas laikotarpis yra krizės laikotarpis. Koronavirusas nėra mūsų vienintelė problema bažnyčioje ir pasaulyje. Šiais laikais mums tikrai reikia atnaujinti mūsų tikėjimą. Šventasis Tomas Akvinietis sakė, kad tikėjimas yra ianua vite spiritualis. Tai reiškia, kad tikėjimas tai vartai į dvasinį gyvenimą. Tai tiesa. Bet nes be tikėjimo Eucharistija sakramentais bažnyčia neturi prasmės. Todėl tikėjimas yra vartai į visus tuos dalykus. Bet šventasis Paulius eina toliau. Ir sako, kad tikėjimas gimsta iš klausimosi. Fides et ex auditu. Tikėjimas iš klausimosi. Tikėjimas negimsta tiesiog kažkaip dvasiškai, jo pagrindas nėra tik patirtis. Tikėjimas gimsta iš klausimosi. Mums visiems reikia išgirsti, girdėti, įsiklausyti. Pirmiau išgirsti, po to skelbti. Todėl antrasis Vatikano susirinkimas sako, kad svarbiausia kunigo tarnystė ir pareiga pirmum oficium, svarbiausia tarnystė, yra skelbti Evangeliją. Aš niekada nepamiršiu, ką sakė buvęs ir pas viešpatį jau iškeliavęs Čikagos kardinolas George. Jis sakė, bičiuliai, nepamirškite, kad bažnyčios pradžioje nebuvo jokių institucijų, jokių parapijų, jokių bažnyčios ligoninių, bažnyčios mokyklų, univerzitetų, bet buvo skelbėjų. Buvo tų, kurie skelbė Dievo žodį. Man atrodo, kad šie žodžiai tai raktas į naują evangelizaciją, nes gyvename laikotarpiu, kuriame labai daug žmonių pamiršo, ką reiškia būti krikščionimis. Iš esmės jie pamiršo, kas yra evangelija. Gal ir truputį kažką prisimena, bet tik miglotai. Jeigu mūsų pagrindinis rūpestis bus išlaikyti bažnyčią kaip instituciją, ir jeigu pamiršim skelbti žodį, tai tikėjimas nebegims žmonių širdise ir išnyks dvasinis gyvenimas. Kai šventasis Paulius atėjo į Korintą, į Filipus arba Efezą, jis niekada neįsteigdavo institucijų, tik skelbė žodį. Po to gimė institucijos. Pirmiau žodis, po to naujas gyvenimas. Pirmiau dvasia, po to struktūros. Vienas iš esminių dalykų krikščionims yra faktas, kad šventojo rašto Dievas yra Dievas, kuris kalba. Mūsų Dievas nėra tik kažkoks tolimas principas arba kažkokia neaiški visatos pradžios priežastis arba kažkokie paslaptingi gyvenimo užkulisai. Dievas yra būtybė, kuri kalba ir mums apreiškia, ką turi širdyje. Dievo žodis yra ir galia. Didžiausias protestantų praeito amžiaus teologas Karlas Bartas sakė, kad pats svarbiausias žydų ir krikščionių tikėjimo bruožas gali būti apibūdinamas fraze Deus dixit. Dievas prabilo. Tas faktas daro mūsų tikėjimą ypatingą ir originalų. Tarp kitko, Karlas Bartas, teologas, išplėtojo savo trejybės teologiją iš šio sakinio. Jeigu Dievas prabilo, turi būti tas, kuris kalba, ir žodis, kuris ištariamas. Tai, kuris kalba, kuris prabilo, yra tėvas. O žodis, kuris buvo pasakytas, yra sūnus. Bet jeigu tas žodis turi būti išgirstas ir suprastas, mums reikia interpretacijos principu. Tai yra šventoji dvasia. Kokiu būdu šventajame rašte kalba Dievas? Jo žodis visada būna galingas. Dievas ištaria žodį ir tai įvyksta.
Šventasis Tomas Akvinietis sako, kad yra skirtumas tarp Dievo ir mūsų, kai kalbam. Nes žmogus dažniausiai apibūdina, paaiškina. Pavyzdžiui, aš dabar galiu jums paaiškinti, apibūdinti, kaip atrodo kambarys, kuriame dabar esu. Kiek čia žmonių, kėdžių, ar čia šalta, ar čia šilta. Bet kai Dievas kalba, jis savo žodžiais kuria realybę. Jo žodis yra kuriantis ir kūrybingas. Šventojo rašto pradžioje girdim, kad Dievas ištarė žodį ir tai įvyko. Atsirado žemė, atsirado dangus, atsirado medžiai, atsirado žmonės. Tai puikiai išreiškia pranašas Izaijas 55 skyriuje 10 ir 11 eilutėse. Nes kaip lietus ir sniegas nukrinta iš dangaus ir negrįžta atgalios, kol nepalaisto žemės, kad diktų ir želtų joje augalai, kad neštų sėklą sėjėjui ir duona alkanam, taip ir žodis išeinantis iš mano burnos. Jisai nesugrįš pas mane bergščias, bet įvykdys, ko trokštų ir atliks, ko siūstas. Dievo žodis yra tarsi lietus, kuris net dykumą be gyvybės paverčia gyvenimo sodu. Laiške žydams, 4 skyriuje, 16 eilutėje sakoma, Dievo žodis yra gyvas, veiksmingas, aštresnis už bet kokį dviašmenį kalaviją. Jis prasiskverbia iki sielos ir dvasios atšakos, iki sanarių ir kaulų smegenų ir teisia širdies sumanimus bei mintis. Mintis. Jėzus mums priminė, koks galingas yra jo žodis, kai savo gyvenime jo klausomės ir jį priimame. Mato evangelijoje 13 skyriuje išklausome palyginimą apie sėjėją. Jėzus sako, kad jo žodis yra kaip sėkla ir gavęs ją gali duoti daug vaisių. 30-teriopiai, 60-teriopiai ir 100-teriopiai. Šventasis apaštalas Petras, pirmasis popiežius, primena tikintiesiems Dievo žodžio galią savo pirmajame laiške. Jūs esate atgimę ne iš pranykstančios, bet iš nenykstančios sėklos gyvų ir pasiliekančių Dievo žodžių. Mat kiekvienas kūnas tartum žolynas. Ir visa jo garbė tarsi žolino žiedas. Žolina sudžiūsta ir žiedas nubyra. Tik Viešpaties žodis išlieka per amžius. Toks yra žodis paskelbtas jums kaip geroji naujiena. Tai pasakė pirmasis popiežius Petras apaštalas. Iš jaudinančio šventojo Pauliaus, kuris skelbė Dievo žodį, bet kurioje vietoje gyvenimo sužinome, kad jis pasitikėjo Dievo žodžio galia, kuri augs krikščionių gyvenime. Prieš paskutinę kelionę į Jeruzalę jis atsisveikino su savo draugais iš Efezo, kurie dar kartą atvyko į Miletą, norėdami pamatyti jį ir pasakyti paskutinius gerus žodžius. Paulius sako, žinau, kad man pasitraukus įsibraus pas jūs žiaurių vilkų, kurie nepagailės kaimenės. Net iš jūsų atsiras tokių, kurie klastingomis kalbomis stengsis patraukti paskui save mokinius. Todėl budėkite ir nepamirškite, jog aš per 3 metus dieną ir naktį nepaliaudamas su ašaromis įspėjinėjau kiekvieną. O dabar. Pavedu jūs Dievui ir jo malonės žodžiui, kuris turi galę jūs išžugdyti ir duoti paveldėjimą tarp visų pašvestųjų. Jėzaus žodis iš tikrųjų turi galę padaryti mus šventus. Puikus žydų teologas ir filosofas Abraham Joshua Heschel nuostabiai aprašė, ką Dievo žodis padarė su Abraomu, Dovidu ir visais pranašiais. Jis sako, kad Dievo žodis jos pakelė, pradžiugino, išgazdino,
Ir įsijunta į pasaulį su tam tikra misija. Pakelė, pradžiugino, išgesdino ir įsijunta į pasaulį su tam tikra misija. Visi žmonės, kurie išgirdo Dievo žodį apie jį nesvarstė, jo nevertino taip, kaip tai darytų filosofai. Jiems Dievo žodis ne tik kažkas įdomiaus. Jobas, Dovydas, Moze nemastė apie Dievo žodį taip, kaip tai būtų daręs Sokratas. Jie buvo Dievo žodžio pakelti, pradžiuginti, išgastinti ir išsiusti. Jų pasaulis sudrebėjo ir pasikeitė. Tai tas pats, kad Dievas žodis daro ir šiandien. Šis žodis hebrajiškai yra dabar Jahve. Lietuviškas žodis dabar reiškia hebrajiškai žodis. Ar jūs tai žinojot? Dabar, tas žodis, dabar reiškia žodis hebrajiškai. Kaip smagu, nes tai labai panaši reikšmė. Šis žodis dabar Jahve, tai yra kuriantis žodis. Tas žodis yra toks galingas, kad gali tapti kūnu, gali tapti žmogumi. Gražiai apie tai parašė popiežius Benediktas XVI. Žodis, logos, yra pats sūnus, amžinasis žodis, padarė save mažą. Tokį mažą, kad galėjo tilpti ėdžiose. Jis padarė save kūdikiu, kad žodis taptų mūsų apčiuopiamas. Dabar žodis ne tik girdimas, kuri ne tik turi balsą, bet ir veidą, kuri galime matyti. Tai Jėzus iš Nazareto. Įsikūnijęs Dievo žodis, Jėzus Kristus, nebuvo tik vienas iš filozofų arba religinių mokytojų. Jo žodis reiškia galia. Jis keičia tikrovę. Kartais mums tiesiog reikia mąstyti apie galingą jėgą, kuri slypi Jėzaus žodžiuose. Pavyzdžiui, kai Jėzus prikelė Jairo dukrą, jis sakė, mergaite, kalkis. Jis ištarė tik du žodžius. Nors Naujasis testamentas parašytas graikų kalba, ši fraze palikta aramėjų kalba, talita kum. Tokie svarbus tie žodžiai buvo. Talita kum, mergaite, kalkis. Tokia trumpa fraze ir viskas, tai įvyko. Jėzui nereikia daug kalbėti. Vienas žodis, tik pasakyk, pratark tik žodį viešpatė ir mano siela bus sveika. Jėzus nemeldėsi, o viešpatė prikelk ja, ne. Per jo žodžio galia. Jį atsistojo ir grįžo į gyvenimą. Kitas dramatiškas pavyzdys – Lozoriaus prikelimas. Jėzus tik pasakė, Lozoriau, išeik! Ir mirusis jis išėjo. Ką Jėzus sako, įvyksta. Prisimenat, kaip Jėzus nuramino jūrą. Tik pasakė, nurimk, ir jūra nurimo. Vienas iš mūsų pavyzdžių yra perkeitimas per šventas mišas. Kunigas pasako keletą žodžių ir įvyksta tai, ką jis sako. Jėzaus Kristaus vardu. Duona iš tikrųjų tampa Kristaus kūnu. Origenes iš Aleksandrijos, vienas trečiojo amžiaus dvasinių autorių, sakė, visi Jėzaus žodžiai yra tuo pačiu metu ir darbei. Ir visi jo darbei tuo pačiu metu žodžiai. Jėzus visada kažką sakė per savo stebuklus ir darbus. Visada. Ar tai vandens perkeitimas į vyną, ar Lozoriaus prikelimas, tai ne tik darbas, tai ir žodis. Dievo žodis visada kažką daro su žmogumi, kuris jo klausosi arba skaito. Dievo žodis paprasčiausiai pakeičia žmogų. Kai skaitome šventojo Pauliaus laiškus, galime pamatyti, koks yra tas ryšys tarp Dievo žodžio ir žmogaus.
Mes žinom, kad Paulius sakė, aš daugiau ir daugiau ne aš gyvenu, o gyvena manyje Kristus. Nors jis tai sako, tai nereiškia, kad dabar Paulius išnyko, kažkur išgaravo. Atrikščiai, kai skaitom Pauliaus laiškus, aiškiai jaučiame Dievo žodžio galę bei Pauliaus originalią asmenybę. Mes susitinkam su Dievo žodžiu ir su Pauliaus asmenybė. O kaip jo laiškuose jaučiame tą liepsnojančią asmenybę. Paulius niekur neišnyksta. Jo asmenybė išnyra į paviršių. Pauliaus balsas nepakeičiamas. Jo asmenybė tarsi iššoka iš kiekvieno puslapio. Ir vis dėlto Paulius sako, ne aš gyvenu, o gyvena manyje Kristus. Dabar kalba Kristus, dabar kalba Paulius kartu. Mūsų Dievui nereikia kovoti su mumis. Mes ne konkurentai. Tam nėra jokio reikalo. Jis yra degančio krūmo Dievas. Kuo arčiau prieinam prie jo, tuo geresni, labiau švytintis ir gražesni tampame. Nes Dievo artumas ir Dievo žodis nenori mūsų sudeginti, sunaikinti, tik pakeisti. Apreiškimo knygoje mes irgi matom, kaip Dievo žodis pakeičia pasaulį ir konkretų žmogų. Matom apaštalą Joną, kuris sekmadienį, kaip šiandien, turi apreiškimą, išgyvena apreiškimą. Tuomet balsas, kurį buvau girdėjęs iš dangaus, vėl ėmė kalbėti su manimi ir tarė, eik, paimk atviniotą knygelę iš angelo, imk, suvalgyk ją. Ji bus karti viduriuose, bet burnoje ji bus saldi kaip medus. Apreiškimo knyga, tai yra parašyta 10. skyriuje. Čia matom, kad Jėzus duoda Jonui savo žodį. Jis pirma suvalgė tą žodį. Ir to žodžio skonis pirma saldus, o paskui kartus. Ir Dievo žodis mums nusidėjėlams visada yra ir saldus, ir kartus. Tai geroji naujiena, bet jį kartu kviečia į atsivertimą. Jonas Paulius II savo posinodiniame apaštališkajame paraginime Eklezija in Europa, bažnyčia Europoje, sako, kad tik tada, kai tas žodis giliai mūsų pasisavintas, galime jį tinkamai skelbti. Todėl Jėzus apaštalui Jonui sako, reikia, kad tu ir vėl pranašautum apie daugelį žmonių, tautų, kalbų ir karalių. Jonas yra kiekvieno krikščionio pavyzdys. Reikia pirmiau tarsi suvalgyti Dievo žodį. Tik po to galime jį iš naujo skelbti ir pranašauti. Vienas iš svarbių dalykų pastebėtų apreiškimo knygoje yra tai, kad Jonas suvalgė visą knygą, ne tik vieną ar keletą dalių. Tai mums labai svarbus principas, kai mes priimtume visą žodį, kad mes priimtume visą žodį, ne tik jo dalį. Thomas Jeffersonas yra vienas iš pavyzdžių, kaip krikščionys neturėtų elgtis su Dievo žodžiu. Jis tiesiog netikėjo stebuklais. Todėl Thomas Jeffersonas paėmė evangeliją ir iškirpo visus stebuklus. Nes laikė Jėzų tik moralinių mokytojų. Yra žmonių, kurie mėgsta kai kurias šventojo rašto vietas, citatas arba knygas, bet neskaito ir nepriima šventojo rašto kaip visumos. Aš tikiu, kaip jūs taip, kaip ir aš, esate susidūrę su situacijomis, kai krikščionims arba kunigui labiau patinka kalbėti apie vienus dalykus, tad jie visai nekalba apie kitus, kurie irgi Biblijoje yra parašyti. Yra žmonių, kurie yra, pavyzdžiui, rigoristai,
tai yra žmonės, kurie kalba tik apie moralinį gyvenimą ir dažnai tai daro labai griežtai. Klausydami tų žmonių, galime susidarti įspūdį, kad krikščionybė ir mūsų tikėjimas tik vienas ilgas pastangų kelias be džiaugsmo. Tarp tų žmonių, kurie yra rigoristai, atsiranda nemažai tokių, kurie smerkia tuos, kurie nesugeba gyventi pagal evangeliją. Bet taip pat yra žmonių, kurie visiškai nekalba apie moralę. Tik apie Dievo meilę, gailestingumą, apie tai, kaip visus reikia priimti, bet jie niekada nekviečia žmonių į atsivertimą. Kai skaitome šventą įraštą, giliau ir giliau suvokiame, kad tai yra geroji naujiena, kviečianti žmonės į atsivertimą. Gal šiandien galime paklausti savęs, ar mes esame visos evangelijos žmonės. Krikščionys ir katalikai yra motinos bažnyčios vaikai, kurie valgo viską, ką motina padeda ant lėkštės. Valgo visus patiekalus, ne tik užkandį ar ne tik deserta. Viskas suvalgoma. Kalbant apie Bibliją, mes norime perskaityti visą Bibliją. Kai esame šventose mišiose, Dievo žodžiu laikome kiekvieną žodį perskaityta iš šventojo rašto. Prisimenu, kai sutikau žmonės, kurie sakė, bet tėve, aš nesuprantu šios Biblijos vietos. Tai labai neaišku, sudėtinga, paslaptinga. Tos akimirkos man primena rašytojo Marko Tveno žodžius. Jis sakė, neaiški ir tarsi užtemdyta biblinė ištrauka mane vargina. Tai, kas yra krikštolo skaidrumo, tai mane trikdo. Jei tik ištikimai gyventume tomis Biblijos ištraukomis, kurias supratome, dabar būtume visi šventieji. Biblijoje yra daug vietų, kurias girdim, pavyzdžiui, mišiose, kurios labai aiškios. Nepaisant to, kartais jas ignoruojame arba praleidžiame. Kartais mes Bibliją laikome pasakų knygą. Maži vaikai gauna pasakų knygų. O tarp knygų, kurias jie gauna ir skaito, kartais yra Biblijos pasakojimų apie pasaulio sukūrimą, Danielu liūtų duobėje apie Dovydą, nužudusi Goliotą ir panašiai. O vaikai užaugę gali turėti tokį jausmą, na, tos istorijos, jos yra tik pasakos. Bet, kai perskaitome tas Biblijoje esančius istorijas dar kartą, jau būdami suaugę, suprantame, kad tai rimtas reikalas. Yra krikščionių, kurie Biblija laiko įkvepiančių minčių knygą. Tačiau esmė ta, kad nors Biblija yra knyga, kurioje yra fantastiškų istorijų, iš tiesų daug įkvepimo ir daug maisto protui, tai visų pirma, tai yra Dievo žodis. Ar kartais pagalvojate, kodėl savo liturgijose naudojame smilkalus? Mes juos naudojame, nes tai yra mūsų maldos šlovinimo ir Dievo bei jo buvimo garbinimo išreiška. Paprastai diakonas pagerbia monstranciją arba duoną ir vyną Eucharistijos šventėje, nes čia mūsų Dievas. Mes pagerbiame ir kryžių, kuris yra išganimo ženklas. Mes pagerbiame bendruomenę, Dievo žmones. Lenkiame galvą, nes Dievas yra jo tautoje. Bet mes taip pat pagerbiame ir Dievo žodį, nes gyvasis Dievas, kalbantis Dievas yra čia. Ir jis kalba dabar mums. Mes pirmiau sėdime, kai klausomės Dievo žodį ir psalmių, tai
klausimo ir priėmimo gestas. Mes stovime, klausydamiesi evangelijos, nes dabar kalba pats Jėzus, ne tik pranašas Jėzus kalba. Mes net giedame aleluja, kaip džiaugsmiga šūksnį, kai pats Jėzus ar jo draugai mums apie jį ką nors pasako. Šventasis Jeronimas taip rašo apie nuostatą, kurios turėtume laikytis Eucharistijos ir Dievo žodžio atžvilgiu. Kai artinamės prie Eucharistijos ir bent viena gabalėlis nukrinta ant žemės, manome, jog esame pražuvę. Jis sako, jei klausydamiesi Dievo žodžio, kai Kristaus kūnas ir kraujas lašinami mūsų į ausį, galvojame apie ką nors kitą. Koks didelis pavojus mums iškyla. Tai buvo švento Jeronimo žodžiai. Tarsi Dievo žodžio trupinėliai Kristų ant žemės. Na taip seniai mes girdėjome apie Samuelį, kuris išmoko klausytis Dievo žodžio. Jo tarnystės žodžiais buvo tokia galinga, kad ne vienas žodis nebuvo tariamas veltui. Slovakų kalboje tai verčiama ne vienas žodis nenukrito ant žemės. Man tai patinka. Tai pamokslinko svajone. Žmonės sėdi, aš kalbu, aš pamokslauju. Mano svajone, kad tie žodžiai paliestų žmonės, kad jie nekristų tarsi ant žemės. Baigiama savo mąstymą apie, arba mokymą, noriu pasakyti, kad viskas pasikeičia, kai mes pradedame sieti su gyvojo Dievo, kuris dabar galingai kalba. Ne tik senai kažkada, bet ir dabar. Šiandien Jėzus kalba nuliūdusiems, palūžusiems, ligoniams ir nusidėjėliams ir daro viską naują. Jo žodis, išreikštas Biblijoje, mums yra gyvybės ir mirties klausimas. Tai apie mūsų išganimą, kai rašama Dievo Dei Verbum dokumente 11. skyriuje, šventasis raštas tvirtai ištikimai į beklaidos moko tiesos, kurią Dievas panoro pateikti šventosiose knygose mūsų išganimui. Naujas gyvenimas prasideda tada, kai klausomės Dievo žodžio, apmastome jį ir atitinkamai elgiamės. Kunigams ir vienuoliams paskelbtame dokumente pašvestiesiems skirtais metais yra nuostabiai išreikšta, kad atnaujinimas prasideda nuo Dievo klausimosi. Izraelis tremtyje Babilone kartojo ir skleidė Izaijo ir Jeremijo pranašystes apie laisvę ir grįžimą namo. Tie pranašai priverčia žmonių širdis tarsi pastoti viltimi. Tai yra parašyta tame dokumente vienuoliams. Tarsi Dievo žodis priverčia žmonių tarsi pastoti viltimi. Dievo žodis atneša naują gyvenimą mūsų širdims. Kai Izraelis pagaliau grįžo iš Babilono per palapinių šventę Ezra ir Nehemijas, skaitė žmonėms šventą į tekstą po grįžimo iš tremties. Izraelio tauta, vos tik grįžusi į tevinę po Babilono tremties, per palapinių šventę skaitė įstatymo knygą. Biblijoje pateikiamas jaudinantis to momento aprašymas Nehemijo knygoje. Tauta susirinko Jeruzalės aikštėje priešais vandens vartus klausytis mokymo. Tauta buvo išblaškyta tremtyje, o dabar apie šventąjį raštą iš naujo susiboria visi žmonės. Kunigas Ezra skaitė Mozės mokymo knygą nuo aušros iki vidurdienio ir vyrams ir moterims. Galite įsivaizduoti?
Jis skaito Ezra, kunigas Ezra skaitė Mozės mokymo nuo aušros iki vidurdienio. Ar kada nors girdėjote Dievo žodis nuo aušros iki vidurdienio? Šventosios knygos skaitimo žmonėms ausis ištempė klausėsi, suvokdami, kad tuose žodžiuose glūdi jų išgyventų įvykių prasme. Reakcija į skelbiamą žodį buvo susijaudinimas ir verksmas. Jie skaitė iš knygos, iš Dievo mokymo, išversdami jį ir paaiškindami jo prasme. Taip jie galėjo suprasti, kas buvo skaitoma. Valdytojas Nehemijas, kunigas ir rašto žinovas Ezra ir Levitai, aiškindami žmonėms, visiems jiems sakė, ši diena yra šventa viešpačiui jūsų dievui. Neliūdėkite ir neverkite. Mat, girdėdami mokymo žodžius, žmonės verkė. Nebūkite liūdni, nes džiugesis viešpatie yra jūsų stiprybė. Tebūnė Dievo žodis mūsų dvasia ir gyvenimas. Linkiu jums visiems patirti, kad Dievas savo žodžiu sukūrė pasaulį, kuria mumise ir aplink mus naują pasaulį.